įsipareigota pasakyti, pranešti, kad šita paskaita įeina į paskaitų ciklą Jaunieji tyrėjai kalba. Ir turiu pristatyti save, Rima Kasperinytė. Aš kažkaip vyliausi, kad tokioje erdvėje ateis žmonės, kurie Kanovičius skaitė. Ir aš matau, kad nelabai. Dėl to kažkaip turėtum omenyje, kad paskaitos trukmė yra tik tai viena valanda ir dar plus apie pusvalandį diskusijos, nes čia aš kalbėsiu apie ganėtinai problematišką temą. Tai turiu kažkaip į vieną valandą sudėti tris romanus ir dar šiek tiek autoriaus biografijos, dėl to mano paskaita bus tokia labiau apžvalginė ir labiau kelianti klausimus, nei pateikianti atsakymus. Labai džiaugiuosi, kad jūs man padėsite juos atsakyti. Jeigu ne, tai gal ir patys paklausite, ko nors provokuojančio, čia mano toks kvietimas jūs. Turinys, ką mes šiandien viliamės įveikti, toks lengvas įvadas ir trijų romanų apžvalgos. Ir pradėsiu, aišku, nuo objekto. Objektas yra būtent tie trys romanai. Čia yra visų trijų viršelį lietuvių kalbomis. Ir kada jie yra išleisti. Pirmiausia, pradėsiu analizuoti nuo miestelio romanso, kuris yra šiaip ir paskutinis išleistas, Abelių Šėtono apžavė ir žydų parkas. Nors chronologiškai tai turėtų būti atvirkštinė tvarka, bet būtent tokios tvarkos laikausi dėl neleidimo chronologijos, o vaizduojamų įvykių. Miestelio romansas vaizduoja laikotarpį nuo 1925 metų iki holokausto pradžios ir dar truputėlį šiek tiek po holokausto. Šėtono apžavė pats holokausto įvykių sukūrys ir žydų parkas, žydų būtis sąjūdžio laikais ir tuo pilkuoju sovietmečiu. Prieš kalbėdami apie Kanovičių, norėčiau iš karto nubrėžti skirti tarp žydai ir litvakai, nes įprastai, kai aš kalbu, manęs klausia, kodėl aš vartoju žodį žydai, o ne litvakai, jeigu tai jau yra Lietuvos žydai. Jūs visi, aišku, žinot, kad žydai istoriją savo skaičiuoja nuo pasaulio sukūrimo ir jie rugsėjį išrenkė 5780 metų, kai tuo tarpu litvakai pradėjo kurtis Lietuvoje tik tai nuo 13-14 amžiaus. Litvakai turi omenyje žydai, kurie ateina į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir gimsta, toliau gyvena, augina savo vaikus, plėtoja savo verslus ir panašiai. Žydų lokacija nėra aiškiai tiksliai nustatyta, bet žinoma, tai yra Izraelio žemės, pagrindinis centras, nors yra žydų paplitimas yra visą pasaulyje, o Lietuvų atveju tai yra grinai apibrėžta teritorija, tiesiog yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Kultūros centras yra Jeruzalė, kalbant apie žydus, o kalbant apie litvakus, tai yra Vilnius, tai yra visiems lyg ir žinomi dalykai, tikrai tokie formalūs. Bet kodėl aš kalbėdama apie Kanovičių, nekalbu apie litvakus, o jėmos iš žydų. Laikausi prielaidos, kad žydai yra truputėlė toks platesnis darinys, platesnė savoka. Ir Kanovičius pats būdamas litvakas, pats gyvendamas Lietuvoje ir ne tik jos žemėse, bet ir jos kultūroje. Ir Lietuvą matydamas kultūrų junginio. Savo personažus romanuose jis vis dėlto vaizduoja visiškai uždarus Lietuvos tokiam kontekstui. Jie kuria savo pasaulį ir jų atmintis siekia net iki 13 amžiaus, iki pradžios kūrimosi žydų Lietuvoje, kiek iki pat Mozės laikų, iki pradžios knygos, išėjimo knygos. Na, tiesiog Kanovičiaus vaizduojamų personažų atmintis yra labiau žydiška nei litvakiška. Ir čia šalia įdėjau Mošės Kulpoko poemos Vilnius ištrauką. Ir mes čia matom penktoje eilutėje, tu esi psalmynas iš geležies ir iš molio, kaip Vilnius yra paverčiamas judėjiškosios kultūros palikimu, kaip susijungia, atrodo, lyg ir ta senoji Lietuva ir kartu judaizmas. Jeigu jau įmuosi sakyti, kad pas Kanovičius yra litvakas, bet vaizduoja kažkodėl žydus, aš kartu turiu aptarti ir ganėtinai sudėtingą paties Kanovičiaus tapatybę. Ir čia tai keturios ištraukos iš kultūrinės spaudos
nuo 1980 iki 1989. Ir čia yra tiesiog nesmė yra iš kokio laiko šitos ištraukos, bet svarbiausia, kas yra išsisakoma, ir čia norėjau akcentuoti, kaip jau nuo pat pirmųjų recenzijų yra keliamas klausimas, tai Kanovičius yra ar žydų autorius, ar lietuvių autorius, ar rusų autorius, kodėl kyla šitas klausimas, nes pats jis būdamas žydų kilmės, rašo rusų kalbą, bet rašo apie Lietuvą ir apie Lietuvos žydus. Ir šiaip galite netgi tokį klausimą ir savo užduoti, ar žmogus šiandien kalbėdamas, tarkim, angliškai, rašydamas angliškai, ar jis jau yra anglas, ir kodėl mes Kanovičių vien dėl rusų kalbos kartais priskiriam rusų literatūrai. Ar tiesiog toks, nežinau, man tai labai įdomus klausimas. Ir pradėsiu nuo miestelio romansų. Čia yra keturi leidimai, miestelio romansas buvo išleistas pirmiausia rusų kalba, tada iš karto tais pačiais metais ir lietuviškai. Išversta į žiūrėjau, buvo išversta į vokiečių kalbą ir galiausiai šiandien pasirodė pasirodė į anglų kalbą. Ir čia noriu atkreipti dėmesį į vokišką pavadinimą. Čia, aišku, pagal pavadinimus iš karto matom, į kokią auditoriją yra orientuojamas romanas. Vokiškos kalbos pavadinimas Kadiš per Meštetl iš karto nusako Kadišas, tai yra tokia malda, pašventinimo malda palydint mirusįjį. Kadišas mano štetliu, mano miestelis, žodžiu, miestelis yra kaip ir miręs, viso gero, sveikina. Ir iš karto šalia yra Šagalo paveikslas. Tai vokiečiai orientuoja į tą plačiąją kultūrą, vakarietiškąją kultūrą. Kai tuo tarpu anglai labiau kelia sentimentus praeičiai ir pačiam tam Kanovičiui, kelia jo klausimą, o lietuviai ir rusai laikosi tokio, na, aišku, čia buvo autorių priežiūra, toks pusiau išnykstantis kontūras ir žinoma, ta viena žydiškoji kultūra. Bet visok, sakau, man čia yra įdomiausia vokiškas pavadinimas, kuris jau kaip ir laidoja. Ir miestelio romansas, labai trumpai, labai apžvelgiant, aš noriu visus tos tris romanus prabėgti dviem aspektais, tai yra žydų santykis su vieta ir santykis su vietiniais. Kaip aš save suvokiu bendraudamas su vietiniais ten esančiais ir kaip aš save suvokiu būdamas toje vietoje. Miestelio romanse žydai į Lietuvos gamtą žiūri šiek tiek žavėdamiesi, bet jų žavesys yra labai subtilus. Kartais jie netgi tokiais epitetais kaip šikšti rudens saulė, blyški Lietuvos saulė, trumpos lietuviškos vasaros pabaigos. Lyg ir yra nusakoma, kad kažkur yra kitokia saulė, šiltesnė, ilgesnė vasara. Lyg ir čia yra mano vieta, lyg ir čia yra gražu, bet kažkur gal kitaip. Gamta neretai yra poetizuojama. Tai yra miestelio romansa, tai yra labiausiai poetizuojamas objektas, nėra poetizuojamas santykiai ar panašiai, čia yra tiesiog gamtos poezija. Santykis su lietuviais yra dviprasmiškas. Kodėl dviprasmiškas? Dėl to, kad lyg ir žydų Jonavoje yra daugiau nei lietuvių, bet kartu ir žydai laikosi atstumo, kai kalbam apie politinę sistemą. Kai kalbam apie kultūrą, žydai stengiasi plėsti savo kultūrą, išmokyti kitus savo kalbos. Čia buvo, šiame romane yra du pavyzdžiai, kaip moko policininką Giedraitį, kaip policininkas Giedraitis moko jidiš kalbos, ir žydai jam duoda macų, vaišinasi, kalbasi apie kultūrinius skirtumus ir panašumus. Ir tame pat romane yra siuvėjas, kuris mokosi siūti pas pasakotojo tėvą. Julius, lietuviukas Julius, paauglys, vaikas po to paauglys, ir kaip jis mokosi jidiš kultūros. Tai čia iš kur galima daryti prielaidą, kad kuo daugiau yra žydų vietovėje, tuo labiau jie jautųsi tvirčiau tarp žmonių ir plečia savo kultūrą, tačiau kalbant apie politinę santvarką, jie atsiriboja, nes po pagrindinio veikėjo tėvas Šlenkė išeina į kariuomenę ir visi stebisi, kodėl jis eina į kariuomenę, nes kariuomenė iki tol buvo tik vienas žydas, rabinas, pavardas Sniega. Nors įprastai mes juk žinom, kad irgi žydai istoriškai ėjo į Lietuvos kariuomenę, tai čia Kanovičiaus negalima skaityti labai kaip istorinio dokumento. Tokia kaip ir pusiau pastaba. Tai čia trumpai apie miestelio romansą. Ir tada perina veiksmas iki Šėtono apžavų, prasideda holokaustas.
Miestelio romansas baigėsi tuo, kad pasakotojas su šeima turi bėgti prasidant holokaustui ir vėliau pačioje pabaigoje jau pasakotojas užaugęs grįžta. Šėtono apžavai nukelia į pačius holokausto įvykius ir čia santykis su vieta yra visiškai nutrūkęs. Kodėl yra nutrūkęs, turbūt savaime suprantama, na, iš tos vietos reikia bėgti. Tiesiog čia klesti kažkoks blogis, bet yra ir kita pozicija, Gedalija Bankvečerio ir kito veikėjo, kuris sako, na, kad man nesvarbu, kokia ateis politinė sistema, man nesvarbu, kas bus, aš vis tiek toliau savo darysiu savo dalykus. Tai realiai santykių su vieta nelieka. Santykis su lietuviais yra beprasmiškas. Lyg ir tie žmonės, su kuriais visą laiką buvo gyventa, eiti į mokyklą ir draugauta, staiga užsiriša baltą raištį ir išlydi žedaitės tėvus, atrodo tos draugas, išlydi mano tėvus sušaudyti. Pradeda kilti klausimų tarp nacizmo ir komunizmo. Įdomu Hadasas, vienos iš pagrindinių veikėjų klausimą, ar vertėjo mokytis siūti, kad paskui sušaltų po gatvės slankėtų. Donta Hadasė to klausė lietuvio, savo vaikų draugo Juozo. Jis atsako, o ar vertėjo tavo Aronui pastapatį banką čia reikelnės prie silomosios trinti, kad žmonės įsibra veštų. Realiai, kanončius pavaizduoja tokį kaip ir vienpusį kaltinimą ir vieni ir kiti, bet čia vėlgi yra nieko neparintas kaltinimas. Bet tiesiog kažką kaltinti reikia. Tokie laikai yra įtampos laikai. Ir dabar laikai vilkų ir Lietuvoje, ir Rusijoje visur. Na, tokia situacija, kai šėtono apžavai rodo, kaip žmogus yra išbandomas, kaip ieškoma išsigelbėjimo, kai religingi žydai staiga suabejoja savo vertybėmis, nereligingi žydai staiga priversti pripažinti save kaip žydą, nes būtent dėl tos tapatybės jie yra persekiojami. Čia lyg ir vienu metu aš bėgu nuo to, kitu metu aš ir esu tas. Tai yra katastrofos laikas, kuris išgrįtina situaciją. O situacijos ir grįvimas yra toks itin komplikuotas. Ir trečias romanas Žydų parkas. Romanas vaizduoja laikus 88-89. Santykis su Lietuva absoliučiai nutrūkęs. Santykis su Lietuva absoliučiai nutrūkęs yra, nes žydų nebėra. Nebėra ir žydiškų pastatų. Ir aš vis labai ieškau, aš negaliu rasti, bet vienu metu šitoje erdvėje vyko paskaita. Ir kažkas iš salės pasakė, kad nacija naikino žydų kūnus, o sovietai kultūrą. Aš, jeigu žinot, kas yra autoris, gal rasi, tai man tas lygiai. Žinot? Tai labai toks. Pasakyk, garsiai. Ir žydų parke yra būtent tas postsovietinis laikotarpis, jau sąjūdis ateina. Kai lietuviai šaukia iš tribūnų, dainuoja lietuviškas dienas ir žydai turi pagalvoti, o kur yra jų vieta ir kur, ar jie nori važiuoti į Izraelį, ar nori likti čia, ar bėgti galų galę į Rusiją. Ir kelia klausimą, kas ta laisvė, kol prieinama prie išvados, kad laisvė yra pačiame žmoguje, laisvė yra žmoguje, kaip ir kalėjimas yra žmoguje, nes kaip po santykio su vieta nebėra. Na, kas dar gali būti lygiai. Tačiau, pagrindinis dalykas, ką daro vieta, ji sukelia prisiminimus. Čia paskutinė citata, kur jis mirė, kalbama apie pagrindinę veikėją Itzhako žmoną. Klausimą, Lenkija klausė, ar jo žmona seniai mirė, ji niekada nemirs, mirus jie ką tik jiems nuvogos kiemą. Jos nuvogos. Pastelė prie Neries, mūdų ten po kupą stovėjom. Kupa toks yra toks vestuvinis baldakimas, toks palapinė kaip ir, nemanau kaip, baldakimas. Čia iš esmės yra nesvarbu, kad tos sinagogos nebėra, bet Neris kaip ir primena vestuvės, iš esmės gamta aplinka yra svarbi tik tai tiek, kiek primena kažką patiems veikėjams apie jų praeitį.
iš esmės šitas romanas Žydų parkas yra pats poetiškiausias Kanovičiaus romanas. Ir dabar jau aš šiaip nebijau daryti tokių drastiškų išvadų, kad pats įdomiausias, pats poetiškiausias ar panašiai, tai šitas yra pats poetiškiausias. Santykis su kitataučiais jau rašau kitataučiais, nebe lietuviais, nes santykis su lietuviais čia nėra. Ateina vienas kitas lietuvis, kuris nori surinkti informaciją apie žydus. Žydai yra laikomi praėjusio pasaulio reliktais, yra renkami jų daiktai, renkami jų pasakojimai. Galiausiai jų daiktai yra netgi užrakinami seife, kuris, Kanovičiaus žodžiais tariant, yra labai gražus palyginimas, atrodo kaip kapas. Taip sakant, visa kultūra yra laidojama. Taip sakant, lietuviai lyg ir pasirodo tokie epizodiniai veikiai, kurie nori kažką lyg ir sužinoti, maždaug epizodiką. Bet santykis mezgasi su kitais kitataučiais, nes dabar lietuviai yra užsiėmę savo valstybės gaivinimu. Rusai lyg ir irgi tokie, lyg ir duoda kažką iš praeities, bet irgi per daug nefiguruoja. Ir čia žydai sudraugavo su tokia Lenkija Zofija, kuri irgi kažkada mylėjo žydą. Ir Ishakas suprato, kad ji norėjo atverti širdį, iš tikrųjų ir kam papasakos apie jo atsiliejaciką, jei ne žydų. Galbūt kitas tave irgi išklausytų, bet kas kitam žodžiai gedas, vokietis, policajas, gyvenamoji vieta, tautybė, pareigas. Jeigu šiuolaikiniam žmogui, kaip sakant, 88-89 metų žmogui, lietuviui, kad ir gedas, vokietis, policajas yra tiesiog ta istoriniai faktai, kaip kad, pat čia žiūriu, daug žmonių jaunų, tai iš tokios masės ateisvėje. Tai realiai, man irgi šitie žodžiai nieko nebesako, kaip, kad tai yra istoriniai faktai. Bet tik tuo atveju, jeigu tu esi juos išgyvenęs, juos patyręs, jau tau tai gyja visai kitokią reikšmę. Dėl to Lenkė Zofija ir pasakojasi žydui, dėl to kūrėsi santykis tarp dviejų kitataučių, kurie Lietuvoje jau dabar yra mažuma. Ir taip jie kūrė tiesiog tokį abstraktaus kito paveikslą. Nebėra labai svarbu, kad tu esi Lenkas, tu esi žydas, nebėra svarbu, kad kokie kultūriniai skirtumai arba religijos. Tas tiesiog kitas. Lietuviai dabar stovi ant tribūnų ir dainuoja. Ir čia tokios išvados. Pirmoji išvada, ta, kad čia iš tikrųjų analizuoju Grigorijaus Kanovičiaus romanus. Aš nenoriu daryti išvadų apie istoriją. Dėl to čia pradžioje ir pasakiau tą skirtį tarp litvakų ir žydų, nes nesutinku, kad Kanovičius vaizduoja litvakus ir nesutinku, kad Kanovičius yra tas istorinis dainius, kaip kad mes jį esame įpratę pristatyti. Nes Kanovičius vaizduoja būtent to mažo žmogaus pasaulį, bet mes žinom, kad mažo žmogus kartais interpretuoja dalykus visai kitaip, visai skirtingai juos mato. Ir gerai, kad Kanovičius tai aprašo, mes kitokio šaltinio neturėsim, bet mes negalim kalbėti apie objektyvę istoriją. Ir tiesiog ta subjektyvioja istorija, ką išgyveno žmogus patirtis. Ir šitose romanose, nepaisant tų tam tikrų istorinių skirtumų, vis tiek, ką pasibėjau, kad skirtingais laikotarpis, žinoma, tai yra skirtingas tapatybės suvokimas. Kuo daugiau gyvena žydų, kuo saugiau jie gyvena, o tarpukariu Smetonos ypač valdymo laikais, aš turbūt žinot, kad Smetona buvo vadinamas žydų prezidentu. Žydai gali ramiau plėtoti savo kultūrą ir ginčytis dėl tokių dalykų, į kuriągi mokyklą, ar į jidiš, ar į religiškai orientuotą tarbūt leisti vaiką. Net nekilo tokių klausimų, ar apskritai leisti į žydišką mokyklą vaiką. Taip sakant, miestelio romansą, dar tarpukariu, jie turi sąlygas plėtoti savo kultūrą, nes visok jų yra daug, bet į politiką jie nesikiša. Holokaustas, žinoma, yra didžiausias tapatybės lūžis ir šitai pripažįsta ir psichologai, padarė tyrimus su holokausto aukomis ir yra prieita prie išvados, kad holokaustas nuvertina bet kokias tradicinės vertybės, nes dingsta tasos pojūtis, vertybių pojūtis.
Ir kartu, na, aišku, kaip tada dinksta visos idėjos, Šetono apžavusa buvo žydaitė Eliševa, kuri mokosi žemdirbystės, kad išvažiuotų į Palestiną ir kurtų ten ūkį, padėtų atgaivinti tą Eretz Izraelį, Izraelio žemę. Bet vis dėlto holokaustui atėjus, jinai vertina kitus žmogiškuosius dalykus, jų idėjos, jos yra nu, tos didžiosios aukštos idėjos, jos užleidžia vietą kitiem dalykams. Ir po holokausto žlunga ir idėjų kultūra. Žydai tą patas su kitais kitataučiais ir aš čia taip mūsų sakyti tokius drąsius žodžius kaip žlunga. Ne, nu, ji nėra žlugusi, šiandien mes matom, kad ji nėra žlugusi ir sėdėm žydai bibliotekoje. Bet tai, ką vaizduoja Kanovičius, yra labai pesimistiška. Daug jo romanų baigėsi mirtimi. Šetono apžavai baigėsi varnų kranksėjimu ir neretai daroma prielaida romane, neretai pasakoma, kad mirusieji kalba, mirusieji supranta, mirusieji laukia, kad mirusieji yra gyvi ir tikrasis gyvenimas yra tada, kai tu mirsi. Tas mano labai gražus romanas, kuris, sakiau, yra poetiškiausias žydų parkas, irgi baigėsi mirtimi. Pagrindinė veikėja Itzhako ir Itzhakas yra laimingas, būdamas su savo mirusio žmona. Na, ir paskanovičius auka, jis yra pesimistiškas autorius. Ir romanus jis rašo jau iš laiko perspektyvos. Jis jau žino, ko viskas baigsis. Ir net jeigu mes šiandien jį vis dar skaitom, jis pats išvykdamas iš Lietuvos, jau atėjus nepriklausomybėj pasiaiškino, kad išvyksta dėl to, jog išvažiavo visi jo skaitytojai. Na, kaip ir jis pats čia jau nebematė ateities, dėl to ir jo romanose Lietuvoje daug ateities nėra. Ir aš žinau, kaip tai skamba šiandien ir netikit ant manęs, bet yra romanose, o ne mano istorinėse atradimuose ir panašiai. Tai čia tokiom liūdnom gaidom. Norėčiau ir pabaigti. Klausimą arba neiškumą? Aš norėčiau paklausti, jisai kokie medžiagą rėmėsi rašydamas tos romanos, kaip prasme, jisai pats išgyveno, ar ten yra asmeninės biografijos, ar artimų žmonių, ar prototipai kažkokie jie pažįstami, nu iš kokių šaltinių? Jisai romanas yra pusiau autobiografinis. Jis siekė parašyti. Ta pirmoji dalis yra miestelio romanso, bet taip, kaip supažino jo tėvai ir apsivedė. Ir kaip gimė pirmas vaikas, bet jie neišgyveno. Ir antroji dalis jau kaip jisai paaugo ir tada bėga ir tada vėliau grįžta. Kiti pasakojimai yra... Žydų parke galima rasti šiek tiek tokių autobiografinių, bet jie nėra siužetinio lygmenį. Šetono apžavuose ir kitai nėra tas siužetinis lygmuo. Tie sukurti žmonės, jo gyvenime gal ir buvo sutikti. Nes labai dažnai kartuojasi policininko Giedraičio veikėjas. Ir aš kaip suprantu, kad buvo toks policininkas Giedraitis. Ir žydų parko vardus, veikėjų vardus aš vaikščiau ir ieškojau. Ir kaip ir Kanovičius, nėra tokių duomenų, kad Kanovičius jūs būtų pažinojęs tokius žmonės, kurie yra įrašyti žydų parke. Tokiais vardais. Bet tam, ir jie kilia iš labai skirtingų vietų, ne vien Lietuvos. Bet tam tikrų metų jie visi gyveno Izraelyje, kai jau ir Kanovičius gyveno Izraelyje. Ir aš kaip darausi prielaidą, kad Kanovičius pasiima savo patirtų žmonių charakterius, savo sutiktų žmonių charakterius, juos kaip ir sukuria, iš jų sukuria veikėją ir duoda jam gal žodį savo pažįstamą vardą. Nes mes žinom tą tradiciją per holokausto atminties dieną skaityti vardus, kaip ir toks ir išsaugojimas. Ir kartais pasirodo realių veikėjų, bet aš negaliu sakyti drąsiai, kad tai yra visada. Nu, miestelio romanas yra toks biografinis, mes jau galim išsakyti. Bet vat, ta holokausto metu, kaip jisai jį išgyveno, kaip jis įsigelbėjo ir kur jisai buvo? Kai aš pirmą kartą skaičiau pranešimą apie Kanovičių prieš 5 metus, tai buvo kultūros tyrimų institute, skaičiau irgi iš miestelio romanso, tarp kitko, kažką jau apie Lietuvos įvaizdį,
mane žydų bendruomenė apšaukė. Tiesiog jį pradėjo garsiai mane šaukti, ne dėl to, kad aš sakyčiau kažką radikalaus, nes šiandien aš gana drąsiai pasakiau apie vieną, kitą. Tiesiog, ir aš tokiai sėdžiu išsigandus pirmą kartą su tuo apie Kanovičio, ir tada man profesorius Andrijauskas sako, jūs tik nebijotit, viskas yra gerai. Sako, bet tiesiog objektas toks. Objektas toks pasirodo dėl to, kad Kanovičius tam tikrą prasme išsižadėjo ir lietuviai, ir žydai, ir kartais rusai, bet vėliau ir vieni, ir kiti, ir tai tikrai jau grįžo. Man toje konferencijoje mane šaukė žydai, pasakė, kad kaip aš galiu apie jį kalbėti, jeigu jis išdavė Lietuvą, nes artėjant holokaustui jis pabėgo su tėvai, su šeima į Rusiją, vėliau grįžęs jis rašė ir poeziją Stalinui, tarp kitų komjaunimo tiesoje, kai jis parašo puikios poezijos Stalinui, tada iš Mėželaičio jis gavo labai pozityvę recenziją apie savo pirmą knygą. Tai čia toks irgi buvo apžaidimas. Žydai ant jo pyko, nes maždaug kaip tu gali palikti Lietuvą, kaip tu gali vėliau palikti visus kitus čia mirštančius. Tuo metu matė tai paaiškino prieš 5 metus. O rusai buvo vienu metu suabejoja, tai kas jis visgi yra. Bet rusai mėgsta prisitraukti talentingus žmonės savo, tai jie vien dėl kalbos, savo, kad yra rusų rašytojas. Ir nežinau, jis išgyveno būtumas, jis pabėgo Rusijoje, vėliau grįžo čia žodžiu. Jūs, ačiū, paaiškinat, prasme, kas tam kaip ką vertino, man mažiau rūpė. Ir dėl to, kai... Norėjau patikslinti jo biografiją. Ir va čia tose vietose rusų literatūros faktas yra skola žydų ir lietuvių literatūrai. Patys kritikai nesutaria. Ir kai aš einu per vaizdo įrašus, garso įrašus, radijo įrašus, recenzijas, netgi jų sūnų pozicija yra įdomi, nes vienas sūnus labiau akcentuoja jo lietuviškumą, kitas sūnus labiau akcentuoja rusiškumą. Kaip pats Kanovičius sako, kad jis sukūrė tą utopiją, kuri yra niekur, nei Rusijai, nei Lietuvoje, tai yra jo miškiniai, jo sukurtas, nors tai realiai yra Jonava. Tai aš nežinau, vienu metu visi jų užpuolė, dėl to jis susirado savo saugę vietą niekieno žemę iš Kinios. O jūs čia vertimus skaitėte lietuvių kalbą? Aš skaitau lietuviškai, bet kai mūsų meninės kalbos skaitau rusiškai. Na, šiaip tai turbūt, jeigu rašo rusiškai, nu vis tas geriau nėra kalbą. Bet aš greičiau skaitau lietuvišką abecėlę, latinišką. Bet šiaip, kai man reikia... O jisai, ta prasme, nei jidiš, nei hebrajų kalba nerašo? Nerašo, bet jisai, aišku, kalba ir viena ir kita, nes jo gimtoji yra jidiš. Ir kai ten sako... Tai visų lietuvakų, tiesa, jis savęs nelaiko lietuvakų. Tas terminas kažkaip yra toks naujesnis. Jis nebuvo, matot, jo dar epokai nelabai vartojamas jisai buvo. Nu, ir kontekstą gal tame. O dabar jis ir labai yra atgymęs ir labai, to prasme, mes čia rodė Šagalą, dabar Marko Šagalą paveikslus, tai mes jį net sugerna jį pritraukti prie Litvą, taip sakant, tai skamba net labai, kaimo sutymas ypač, kuris Vilniuje mokėsi visoje Trupnevo eilės mokykloje. Man Kanovičiaus asmenybė, kaip tokia apskritai, yra labai litvakiška, bet asmenybė. Bet tai, ką aš matau romanuose, jie nėra litvakai. Jie, nežinau, jie neturi tos lietuviškos atminties, kaip tarp Kulboko kūryboje. Kaip Karpinovičiaus, o Karpinovičiaus ir kvizdavės tokios litvakos, Abraomas Karpinovičiaus. Pats Kanovičius buvo toks litvakas tarp Lietuvos ir judėjų kultūros, jis jam reikėjo išlaviruoti kažkaip. Kad tokie laikai buvo ir čia kur dar citata, kaip jūs turbūt, aš nežinau, žinot ar nežinot, kaip iš pradžių jam nedavė premijos. Kam? Kanovičiui. Nežinau, aš nežinau. Kokias premijos? Iš pradžių 82 metais jam nedavė premijos už pirmąją trilogiją Žvakės veikia. Nes Baltušis tuo metu pasakė, jog žydiškos literatūros mes jau turim užtektinai. Tai gal mes iš pradžių duokim tą premiją saviems, lietuviams. Ir aišku, už premiją niekas ir nebalsavo. Bet vėliau
vėliau Kanončius gavo nacionalinę premiją už, jau čia visai nesame prieš kelius metus, už humanistinę prozą. Tai vis tiek mes sugebėjom apeiti tą tautinį klausimą, kaip ir kultūrų dialogą ar panašiai, ir ankstesnę tą ankstesnę klaidą mes kaip ir užtaisim. Jis buvo šitas tada, kai buvo palanku, kai buvo kitiems palanku, ir buvo, nebuvo žinos tada, kai nebuvo palanku. Kiti jį matė, žinom. Tas incidentas, kurį jis prašė, jis yra ganinė paradoksalus, juk Kanovičius buvo žydų bendruomenės pirmininkas gerus tarėjus metus, prieš išvažiuodamas. Keista, kad užsilgiuosi nekeista reakcija, aš manyčiau, kad tokia reakcija galėtų būti kažkada, bet man keista girdėti, kad ta žmonėse neįvyko dabar. Čia buvo iš Kauno žydų bendruomenės, ir tada aš tam labai išsigandau. Bet, nu, kaip ir pasirodė logiška, bet tas pyktis gal nebuvo tas tikras, piktas pyktis. Kiek apskritai, kodėl tokia yra dviprasmiška asmenybė, ir čia maždaug ir ten, ir ten, ir ten, kaip nu, noras išsilieti. Bet, nu, aš šiek tiek suprantu tą pyktį, nes aš kaip pati pirmą kartą pamačiau tuos eilėraštukus Stalinui ir po to gražią recenziją. Nu, kažkaip galvojau, kaip čia, arba ta pirma poezijos knyga, kuri net nebuvo išversta į lietuvių kalbą, jinai, nu, nėra pati geriausia. Ten yra tikrai meninės vertės, gal vienas visas eilėraštus turi, bet ir to komunizmo daug ir dėl tokių dalykų norisi vykti, bet aš supranti, kad laikai buvo kitokie. Nu, kad tiesiog kitokie. Ir visas turbūt pirmas poetų knygos buvo tokios, ir Marcinkevičius, ir to paties dainos. Visi parašė, ką nežiūrėčiau. Visų tautybų žmonės. Kas tai? Sakau, visi rašė ir lietuviai, ir žydai, ir rašė, ką reikėjo, o kiti gal nerašė. Aš irgi taip pat galvoju, kad mes, ir šiaip, mes pagalvokim patys, jeigu būdami tokios situacijoje, aišku, mes galim prieštarauti, bet prieštarauti reikia gudriai, dėl to recendų visokie ezopinė kalboje, dėl to ir kanodžius. Eina į teatrą, eina į kiną. Kažkaip išlaviruoti reikia. Dar nepasveikiau, taip? Na taip, kūrenčių žmonių reikimai yra labai sudėtingi, o temos yra labai jautrios. Ir akcentai dedami kitaip, jeigu vienu metu etninis akcentas, kitu egzistencinis. Aš suprantu, kad Grigorijaus Kanovičiaus to mažo žmogaus yra būtent egzistenciniai akcentai. O klausimas, manau, būtų visai kitas. Yra literatūros korpusas, reiškia, tiek kritikai, tiek plūksnos broliai rašantis, kaip Grigorijus Kanovičius buvo laikomas lietuviškos literatūros dalimi tiek kritikų, tiek, reiškia, kolegų, ir kaip jis pats yra tapatinos su būtent literatūros pasauliu. Ir jeigu, nes tas pokytis įvyko, kad jis pasakė, kad skaitytojų neliko, kas nėra tiesa. Bet reiškia, va, jo vidinis tas lūžis kūryboje, reiškia, kada jis pats savo taip pradėjo teikti, kad jis negali tapatinti su lietuviškos tos literatūros tradicija ir kaip aplinka, va, kaip, koks tas santykis su literatūra būtent, literatūros pasaulyje. Aš negaliu sakyti, kad jis apskritai tapatino su lietuvių literatūra. Jis buvo gal ir nuo pačios pirmos knygos, nuo tos nelabai kokios kokybiškos poezijos ir vėliau, ir dvi apysakos vaikams. Ir tada kelios pjesės, ir tik tada atėjo tie 79, antraisis prasideda romanų tas laikas. Jis nuo pat tada kūrė tokią literatūrą, kurioje yra tarpkultūriniai santykiai, lietuvių ir rusai žydai. Nuo pat pirmųjų kūrinių ir visose recenzijose jį vadina internacionalų. Dabar, kai sakau lietuvių, tai ne lietuvių, kaip nors etniškai ir panašiai, bet lietuvos. Rašytojų, tai kraštas yra kraštas ir nacionalinė premija, kai atspindi irgi nacijos, reiškia santykiai, tai būtent gal santykius, nu, kai tarp kaip jis skambėtų netiksliai, valstybė, reiškia. Valstybė, kraštas, tai būtent labiau tas santykis, ne tai, kad reiškia be kažkokia lietuviškoji tradicija, rusiškoji, lenkiškoji ir panašiai. Nes dabar šiuo metu tenka labai ieškoti su Tomu Venclovu, kaip tik kalbėjomis čia knygų mūgės metu, kada lietuvos literatūra pristatoma inostranoje literatūrai. Ir tada kol kas pavardas sukasi apie tas būtent etninės lietuviškas pavardas, nors pasiklausus atskirai yra ir lenkiškos, ir rusiškos, ir
ir žydiškos pavardės, tai vat, būtent turint omeny tą daugiau kultūriškumą ir tą internacionalumą, vis tiek vat, jo santykis su reiškia, nu, vat, kolegomis rašytojais, kurie tikrai nu, neturėjo tų tokių pigių politinių dalykų, jiems rūpėjo kūrybą. Tai vat, kritikai ir kolegos, kaip jį, kaip, koks santykis buvo? Aš negaliu sakyti, kad jis tapatinosi su lietuvišku lauku. Bet kartu jis netapatino savęs ir su rusišku lauku, o jis suvokė savo, savo tapatybę kaip žydo, kaip literato, bet žydų literato. Ir dėl to jis pas dažnai sakydavo, kad na, tai truputėlį jam pakišo koją. Ir sakau, jis man yra toks akivaizdžiausias Litvako paveikslas. Ir turint omenyje jo politinę veiklą, jo diplomatinę veiklą, jis buvo tas, tas Litvakas, kuris iš tikrųjų Lietuvą suvokė kaip savo valstybę. Taip, tas tu, bet šiek tiek pasikeitė. Bet tai yra valstybė, taip, bet ne tėvynė. Taip, akcentuojant tokie. Nes irgi visose tokiose, yra tokia galinga žydų diasporos enciklopedija. Ir daug skirtingų autorių jie rašo, jie tie skirtingi autorių iš skirtingų pusių prieina vienos to beigtos prieš išvados, kad nepriklausoma nuo to, kur gyvena žydas ir nepriklausoma to, ką jis daro, jo vis tiek kaip ir likimo centras yra Jeruzalė. Tai kaip ir ta moralinė tėvynė, jo nebuvo Lietuva, bet jis valstybė šitą mylėjo ir gerbė ir saugojo ir jis dažnai kalba apie Jonavą kaip po tokią mažąją valstybę, kurį ir išmokė viso to internacionalinio. Tai aš negaliu sakyti, kad jis save su kažkuriu lauku tapatino. Na, jis buvo tas tarpinė figūra, kaip ir suvokius sienas, bet širdis, kažkas negerai. Na, tai tas istorinės tėvynės tapatumas, ar, o kolegos rašytojai, reiškia, kaip jie žiūrėjo jį, ir kaip jis į juos žiūrėjo, ir kaip kritikai, būtent ar skyrė jam dėmesio pakankamai, ne, gal čia ne visai to pranešimo klausimas, bet klausimai šitai įdomu. Jam dėmesio daugiau pradeda skirti tada, kai jis imasi žydiškos tematikos. 67 metais išleidžia tą pjesą Skausmas, ir būtent nuo tada jis yra pastebimas kaip labai ryškus autorius, nes prieš tai jis buvo tiesiog, na gerai, čia gražu, čia vat yra apysakas, čia satyras, likėsis yra gerai, bet vėliau jis yra pradeda svarsyti kaip įdomus. Bet būtent tada, kai atsirado jo žydiškumas, tai tada jis romanas ir pradeda plėtotis, kaip ir atranda žydišką tematiką. Aš negaliu sakyti, kad kaip jį vertino jo draugai, bičiuliai, ar kaip žydo autorių ar panašiai, vertino jį kaip gerą autorių. Tai nepriklausomai nuo to. Bet jūs nevertino, jį pastebėjo, nes čia kažkada... Nes buvo kažkada, buvo Santoro šviesoj pranešimas apie poeziją ir būtent apie ten 20-ųjų metų ir panašiai. Tai buvo atskiri laukai, kada iškai, lenkai kūrė savo, žydai kūrė savo, lietuviai kūrė savo, vieni kitų įvertino, nei labai pastebėjo. Tai man labiau pastebėjo ir vertino. Kanočius buvo labai pastebėjęs, labai vertinamas, labai mėgstamas, visur daug kur daug kam padėdavęs, netgi su tekstais pakoreguoti ar panašiai, jis turėjo tą aštrumą ir tikrumą. Nežinau, literatūros pasaulyje jis tikrai buvo labai, labai vertinamas, bet vėlgi literatūros. Negaliu sakyti, kad lietuviai staiga pamatė jį kaip šitą, kaip tos kultūros literatūra. Tiesiog buvo, mato, kad gerai rašo. Ne, aš manyčiau, kad faktų pakankamai išradingų yra tai, kad visi jo tekstai yra išversti nuo pat pradžių. Verčiami ne dėl konjunktūros, kaip dabar visi profesoriai mėgsta, o nežinau dėl to, bet savo laikų išversti. Ne dėl konjunktūros, aš turiu omeny ne kažkokių rūmų paimti ir išversti dabar. Bet jie buvo verčiami nuosekliai visą laiką. Tai nesvarbu, kas skelbia establishmentas. Aš manau, kad čia buvo įmašytas establishmentas, nes kažkas visą laiką tada sprendė, kažkokie glavytai sprendė dėl to, ką išversti, ką išversti. Bet nepaisant to, tarkime, paimkime tą reprezentatyvų išlovą reikimo vertimą, kur Urbas darė, tai vos keli buvo reikimai, kol išėjo visuotinėje literatūroje, na, toje serijoje. Nėra taip daug dėmesio kaip tokiai žydų literatūrai. Ir tai yra suprantama, nes visų pirma sunku varsti, nėra vertėjų. Bet čia, žinoma, tas lengvumas vertimo iš jūsų kalbos, tais laikais buvo lengvo, bet čia iš tikrųjų aš išvertiu tokiam, galbūt neteisingai,
tokį ypatumą, būtent ką norėčiau klausyti, kad jis tikrai bent jau dalies establishmento, dalies vertėjų ir dalies literatų buvo tiesiog suvokiamas kaip Lietuvos literatūros proceso dalis. Ne kaip žydų literatas, ką jis ir baigtų pats, ką jis dirba, sakytų, o daugiau ką jis ir konstruotų pats, nes manoma, kad jis žiūrėjo visumos kamą save kaip žydų rašytoje. Bet tai yra kitas klausimas visiškai. Bet čia jis buvo kaip organika tokia suvokimas. Man bent jau taip atrodo. Tas kaip tik ir rūpėjo, kaip organiškai jis visame tame lauke, kaip jis buvo, kad nu, jo, paskui kiekvienas atranda savo tą reiškia, formą, temas, tapatumą, bet literatūros pasaulyje jisai buvo. Aišku, dabar klausimas ir dabar tų pačių vertinimų, ir reiškia, tarptautinių, ir nu, tarkim, įvairiuose vis tiek ar formas, ar literatūros, ar panašiai, vis tiek pastebimi yra reiškia, tie fenomenai. Ir paskutiniai, reiškia, paskutiniai kūriniai, vat irgi, kaip jie reiškia reflektuojami tam, nežinau, kitose, ne? Paskutiniai kūriniai buvo va šitie, kurie aš čia prasidžiūrėjau, jeigu kalbam apie penkiatomius, du penkiatomius lietuvių ir rusų kalbomis, du penkiatomiai, tiesiog lietuvių ir rusų kalbomis, ir dabar linksmas akis perleistas, na, aišku, čia jaučiau reflektuoja vis tiek lietuvių kultūrą, nes tai buvo adresatas yra Lietuva. Bet tie ankstesni, bet šitie trys romanai paskutiniai, nu, aišku, pirmiausia, jie sulaukė dėmesio Rusijoje. Ir Rusijoje, dieve mano, netai galima internetu skaityti, Lietuvoje tam aukštų internetu visiškai neprieinamas. Aišku, lietuviškas teatras jam daro geras, nu, prieaudami, kad Rusijai. Bet aš tai, kad Kanučius rašo rusų kalbą, jau jiems padeda būti išleistam ir buvo apie miestelio romansą, labai jo klausinėjo, tai apie ką jis čia rašė. Tada jis ir išsakė poziciją, aš sako, aš rašu apie savo kaip ir saugią vietą, nors ir literą jaunavą. Kanovičio mylė ir jis savinas. Taip pat kaip rusai savinas su Brodskiu, nors Brodskis pats bėgo gi iš Rusijos. Kaip jis gerčiu. Tai, nežinau, aš nesuprantu, kodėl jie jį savinas, nuo širdžiai. Dėl kalbos? Nu, tikrai dėl kalbos. Iš tikrųjų, istoriškai gilesnės priežastys. Nes Kanovičius sukūrė, kai jis sukūrė tada kaip žydų rašytoją, tai jis taip pat sukūrė žydus iš šiais sovietų žyduose, kurie kažkaip pažiūrėtų, kad kažkas tame yra ne tik tai ta penktoji grafa, dėl kurio aš negalime stoti į universitetą arba gauti gerą darbą, bet yra kažką pozityvaus. Tai čia nuo tų laikų ir Kanovičius yra tos rusakalbės savimonės, tos teritorijos savimonės dalis irgi nuo seno. Ir dar sakyčiau, kad įvairiais laikotarpiais tas jo vaidmuo keitėsi, bet visada buvo svarbus. Nes aš nežinau, kas iš šitoje auditorijoje atsimino tokį tekstą, kuris visiškai nėra meniškai, jis yra nulis visiškai meniškai, kuris vadinasi žydų romanėlė. Kas parašė? Kanovičius parašė tokį esė, rusų kalba, žydų romanėlė. Šitas tekstas buvo išspausdintas per visus jau tada išgyvusius žydų laikraščius. Tai buvo pirmieji vadinamosios perestroikos metai. Ir žinoma, jis buvo lietuviškai, bet originaliai vadinasi įvreiskė Ramaška. Ir tame tekste mažame, aš neatsimenu, kur pirmą kartą jis išspausdintas, bet jį žinojo mintinai. Aš manau, visi sąlygo žydai, ne visiems jis patiko, bet visi jį žinojo, nes tam buvo svarstoma pirmą kartą viešai. Ar žydas gali vykti šitoje teritorijoje, jis turi išvažiuoti Izraelį. Ai, šitą. Tai va, bet tekstas, nu, toks tekstas, ką aš žinau, zanitka v gazete, bet jis padarė absoliučiai, jis rezonansą turėjo neįprastą, ne tik dėl to, kad čia opus klausimas buvo, bet dėl to, kas pasisakė. Ir aš norėčiau kažkaip, nu, kad per tą prizmę, kad palyginti su Icchoku Meru, kuris rašė lietuvių kalbą, kuris irgi išvažiavo į Izraelį, dar anksčiau už Kanovičių. Nu, ir jų sąsajas, kaip kūrėjus, turbūt ir tą platmę lyginti. Nu, abu litvakai pagal mane, tai aš nežinau, kaip ten kas save vertina, bet nu, jie yra jau iš tos net etninės teritorijos, net ne, prasme, iš Lietuvos, ar
esamas ir būsimas. Ir to labai, kad abu iš ganėtinai mažų miestelių iš Kelmės. Ja, ja, jis iš Kelmės. Bet mero jau personažai jau jie irgi lietuvių. Jeigu aš sakau, kad Kanovičiaus personažai yra žydai ir pačia prasme turi 5000 metų istorinę sąmonę, tai meras jau vaizduoja jau Litvakus, Lietuvos žydus. Jie palaikė santykį ir literatūrinį, ir politinį. Vienu metu netgi buvo kaip ir diplomatai Lietuvos Izraelio. Jie susirašinėjo ir jie vertė vienas kitą. Tai buvo iš tikrųjų, tai nebuvo didelė draugystė, bet tai buvo didelė bendrystė. O kaip kalbant apie kūrybą, meras yra labiau iš tikrųjų universalesnis, nes jis apskritai rašo labiau ir pasaulietinių rašymų. Ir parašė ir labiau pasaulietinių kūrinių, o Kanočius yra labiau lokalus, jis atrodo lyg ir rašo tik tam tikrą lokaciją, bet kitas idėjas, universalės idėjas. Nežinau, jie man labai skirtingi. Aš suprantu jų panašumą ir biografinį panašumą, bet man jie labai skirtingi. Ir aišku, tai didelį įtaką gali turėti tai, kad meras buvo išgelbėtas lietuvių šeimos, o Kanovičius visą laiką liko su šeima ir jį išgelbėjo Rusiją, galima sakyti, nes holokaustas. Ir dėl to tas mero lietuviškumas, litvakiškumas, jis toks aiškesnis. Be tų įrašų Staliną. Tai žinojat, kaip jūs dar lyginti. Jie surašinėjo, jie bendradarbiavo aktyviai, ypač politiniais klausimais Lietuvos ir Izraelio. Čia buvo jau pabaiga sovietmečio. Tai gerai. Smagu, kad jūs gėdėjate, stokiu visą brangų laiką. Ir tai buvo iš tikrųjų labai keista patirtis kalbėti po knygų mugės čia dabar. Jau ketvirtas renginys Kanovičiui, o dar atrodo du. Ir tai bus koncertas Kanovičiui. Ir po dar po to dar bendruomenė turbūt kovo mėnesį gal dar kodos jiems dirbs, nes kovo mėnesio gimtadienis. 20 metų, žodžiu, su gimtadieniu. Grigorijų Kanovičiu. Dar gražu, tą gražią nuotrauką. Pati gražiausia jau nuotrauką. Tai aš kaip tokia. Ačiū.